Labas vakaras, su jumis Dzūkijos televizija ir aš Tomas Pukys. Ačiū, kad esate kartu. Šiandien žiniuose. Meras kreipėsi prokuratūrą dėl viešo interesų gynimo. Po automobilių susidūrimo keleiviams prireikė medikų pagalbos. Aš važiavau nuo Kauno link Varėnos. Iš priekio žmogus nepamatė. Matomai manęs nepamatė ir pasuko tiesiai į mane. Parodos Medvilnės laikai sumanyto Litiškius kviečia atsigręžti į praeitį ir apsilankyti parodoje. Mes norime atsigręžti į turtingą istoriją turinčius mūsų rūmus. Dzūkija be jokio vargo susitvarkė su varžovais iš Liuksemburgo. Pirmadienį visa Lietuvos žiniasklaida sušaukta į skubę spaudos konferenciją, kurios metu Lietuvos miesto meras Nerijus Cesiulis pareiškė, kad žemės grąžinimo klausimams sukėlė įtarimų ir šiandien jis oficialiai kreipėsi į prokuratūrą dėl viešojo interesų gynimo. Meras tvirtino turintis įtarimų, kad buvo veikta nesažiningai. Ypatingai kliuvo 4 hektarų sklypas. Be to, meras pareiškė, jog daugiau nemato galimybių toliau dirbti su jo teiktu tarybos patvirtintu administracijos direktoriumi bendrapartiečiu Rolandu Juoniu. Šis kalbintas atkerta, jog meras suklaidintas. Išsamiau, Daina Baranauskaitė. Štai šis 4 hektarų sklypas Alytaus mieste sukėlė daugybę aistrų tarp miesto savivaldybės tarybos, ypatingai tarp vadovybės. Alytaus merui Nerijui Cesiuliui kyla įtarimų ir dėl kitų sklypų, kurie suformuoti per didelį ir dar komercinės paskirties. Informacija bei faktu, jog dėl viešojo intereso gynimo kreipėsi į prokuratūrą, meras pasidalijo spaudos konferencijoje. Šiandieną kreipiausi, penktadienį kreipiausi, bet šiandieną prašymą oficialų kreipimas į prokuratūrą dėl viešo intereso gynimo. Tai ir tas viešas interesas yra susijęs su sklypų gražinimu. Pati reforma pasibaigė gruodžio 31 dieną ir žmonės, kurie nebus pasiėmę žemės sklypų, jie atgaus pinigais, o visiems kitiems yra suformuoti sklypai, kurie pasiima. Šiuo metu bijau suklysti sklypų, kurio dar neatsiėmė savininkų, yra apie 30. Gal truputį daugiau. Šiuo metu keli dokumentai buvo, kurie mums sukėlė tam tikrą dėmesį. Tai vienam dokumente buvo gražinti papildomai 9 sklypai. Po to mes matome, kad atsiranda 20 sklypų. Noriu informuoti, kad sklypai pradėti formuoti pagal tam tikrus dokumentus ir pagal mūsų kreipimąsi yra 2018 metų vasarį, 2018 metų balandį, 2019 metų vasarį šitų sklypų pradėti jie formuoti. Jie suformuoti, nežinau kodėl, jie suformuoti didesni, kurių mes negalėtume gražinti. Nes žmogų galim gražinti iki 10 arų sklypą. O šiuo metu yra suformuoti sklypai šiek tiek didesni ir dabar, kurie sklypai yra gražintini, yra net netokios paskirties. Mes turime gražinti namų valdos sklypus, o čia yra siūloma gražinti komercinės paskirties sklypus. Ir tų sklypų dydis yra, kai gražinama iki 10 arų, yra kelis kartus didesnis, nei mes jau galime gražinti. Tai žmogus prašo 10 arų, gauna 60 arų sklypą komercinės paskirties. Kodėl taip yra ir kodėl tai likus keliems mėnesiams iki reformos pabaigos, nes turėjo būti galimybę dalyvauti visi žmonės gražinant tuos sklypus. Nes žmonių, kurie mieste buvo ir kurie laukė sklypų, buvo daug. Dabar visi pasiėmė prastus sklypus, o pačius geriausius mes palikome desertui ant pačio galo. Tai šitoje vietoje mums kyla klausimų daug ir mes dėl to kreipimės į prokuratūrą, kodėl taip yra. Daugeliu netikėta, tačiau meras neslėpė, kad su koalicijos partneriais pirmadienį jau aptarė klausimą dėl galimybių atleisti administracijos direktorių Rolandą Juonį. Mat klausime dėl sklypų mato jo klaidų. Aš nematau darbo tolimesnio. Tolimesnio, tai dabar kaip jūs tiksit, tikriausiai būsite administracijos direktorius? Šiandieną vykosi koalicijos susitarimas, pasitarimas, mes apkalbėjome tos dalykus. Šiandieną, kadangi iš ją pozicijos buvo siūloma partijos atstovas, buvo siūloma partija siūlė šį atstovą, šiandieną vyksta skubus pasitarimas ir tikėtina bus priimti greiti sprendimai. Aš galiu atsakyti aiškiai ir nevienareikšmiškai, nesvarbu, koks valstybės tarnautojas, kokias pareigas užima, kokiai politinė jėgai priklauso ar kiek metų dirba čia, visi turi atstovauti miesto interesus, ne savo asmeninius ar kažkokius kitus. Tai šitoje vietoje esu principingas ir kreipiausi į prokuratūrą ginant viešo miesto interesą, nes pats esu prisiekęs prieš miesto žmonės sažiningai ir garbingai atstovauti mūsų miestą. Tai man nesvarbu, kas, ko ir už ko stovi.
pamatysime prokuroro tyrime arba specialių tarnybų tyrimuose ir išgirsime, ką pasakys ir kas padarė tam tikrus nusižengimus. Anot mero, žalos miestui dydis gali siekti ir kelis milijonus, tačiau jis akcentavo, kad procesai prasidėjo dar praėjusios kadencijos laikotarpiu, kai administracijos vadovu dirbo Vytautas Jastremskas. Sklypų vertė yra iš tikrųjų sunku įvertinti, nes nekilnojamo turto sandorių tose vietose yra ne tiek daug, bet jau mes nekalbame apie 100 000, mes kalbame apie milijonus. Šitoje vietoje mes iš karto sureagavome, kreipėmės į Nacionalinę žemės tarnybą, prašydami ir šiandieną tikėtina, kad jau bus parinktas raštas, kad stabdyti grąžinimo procedūras, kad nebūtų padaryta žala miestui. Ir iš karto mes parengėme dokumentus, penktadienį dalyvavome susitikime su vyriausiu prokuroru, kad būtų stabdomi ir būtų taikomos laikinos apsaugos priemonės, kad būtų išlaikytas viešasis interesas. Tai šitoje vietoje šiandien mes pateikėm tuos dokumentus ir prokuratūra jau prokuratūros eigoje ar spės sustabdyti laikinasias apsaugos priemonės. Tikimės, kad tie sklypai nebus grąžinti ir mes sugebėsime sustabdyti šitas procedūras. Jei mes grąžiname žemės reformoje, grąžiname 10 arų sklypus namų valdą, mes formuojame 60 arų sklypus komercinės paskirties. Kodėl taip yra, aš negaliu atsakyti, bet tai yra formuojami, dar kartai patikslinu, ne šią kadenciją, tai buvo praeitos kadencijos darbas. Buvęs administracijos direktorius Vytautas Jastremskas tikino, jeigu bus išaiškinta, kad klaidos dėl žemės sklypų buvo padarytos jo vadovavimo laikotarpiu, atsakomybę prisijims. Aš prisimsiu pilną tiek politinę, tiek administracinę, jeigu reikės atsakomybę už tuos veiksmus, kuriuos padarė mano vadovavimo administracija. Tai, ką aš matau dabar, buvo suformuoti 9 sklypai, viršijantys 10 arų sutartyse numatytą tą dydį. Kodėl taip atsitiko? Aš preliminariai kalbėjau su tarnautojais, jie sako, kad tai yra žmogiška klaida. Aš nežinau, aš manau, kad tyrimas nustatys tai, bet tai mes dabar kalbame apie du skirtingus dalykus. Vienas dalykas, be šitų 9 sklypų, net jeigu jie per dideli buvo suformuoti, atsiskaityti su NŽT sklypų mažesnių iki 10 arų jų užteko. Tai šitie sklypai, jie bet kada galėjo būti realizuoti vėliau aukcione. Taip kad žalos mano, aišku, įsitikinimu šitoj vietoj kaip ir nebuvo, tačiau kad klaida buvo padaryta, taip, tą reikia pripažinti iš karto ir nuo to nereikia slėptis. Kalbintas administracijos direktorius Rolandas Jonys teigė, jog meras galimai yra suklaidintas ir prasidėjo politikavimas. Atliekant auditą už 2018 metų veiklą savivaldybėje buvo nustatyta, kad buvo suformuoti sklypai, tačiau apie jų buvimą nebuvo pranešta Nacionalinės žemės tarnybai, kuri yra visos Lietuvos Respublikos žemės valdytoje. Kitaip sakant, šitie sklypai buvo nuslipti nuo visuomenės. Ta pripažino ir mūsų auditas, ta pripažino ir mano sudaryta komisija, kuri įvertino susidariusią situaciją. Aš rugpjūčio 23 dienos data pasirašiau raštą, kuriame Nacionalinės žemės tarnybai suteikiau informaciją apie visus suformuotus sklypus Alytaus mieste. Pagal galiojančius teisės aktus Alytaus miesto savivaldybė įpareigota formuoti sklypus ir apie jų suformavimą pranešinėti Nacionalinei žemės tarnybai. Tik Nacionalinė žemės tarnyba vykdo žemės grąžinimą piliečiams, nes savivaldybė sprendžia. Aš suteikiu informaciją apie sudarytus sklypus, bet tai nereiškia, kad tie sklypai turi būti atiduoti kažkokiems tai žmonėms. Teisėtumą prižiūri šitą tarnybą. Tai mes tik kaltinėme, kad jūs atidavėte 4 hektarų komercinį sklypą patrauklų, kur būtų 1 milijonas arba 2 miesto biudžeto aukciono metu gauta. Tai kaip jūs reaguojate į tokius kaltinimus? Čia yra tiesiog politikavimas. Jeigu tas 4 hektarų sklypas netinkamas grąžinti piliečiams, kurių nusavybė buvo atimta sovietmečiu, tai tas sklypas turi sugrįžti į savivaldybės dispoziciją ir tada mes galime skelbti aukcioną. Čia yra tik politikavimas. Kažkam nepatinka, kad apie šitą sklypą sužinojo visuomenė. Jūsų žiniomis, ar bus grąžintas tas sklypas, ar jis bus tinkamas gyventojams grąžinti? Aš negaliu vertinti šitų dalykų, nes Nacionalinė žemės tarnyba įpareigota grąžinti ir jinai žiūri visus teisinius pagrindus. Jeigu jie yra, jie elgis įstatymo normas. Jeigu ne, vėlgi, jų sprendimas, jie kompetitingi šituose klausimuose. Nes savivaldybė tai sprendžia. Tai kokiagi juoda katė perbėgo tarp jūsų ir Alytaus miesto mero, nes jis šiandien spaudos konferencijoje pareiškė, jog teiks ateinančioje taryboje klausimą dėl jūsų atleidimo. Aš nežinau, juodos katės aš nemačiau, niekas nebėgiojo. Tiesiog galbūt meras yra blogai informuotas apie susidariusią situaciją. Galbūt jam yra pateikta klaidinga informacija. Iš tiesų, mane į šias pareigas paskyrė taryba, mero teikimu, taryba ir spręs, ar aš tinkamas atlikti šiam pareigom toliau ar ne. Ar pats jūs jaučiatės, kad padarėte klaidą?
iki šios minutės aš neturiu duomenų, kad aš būčiau kažką suklydęs. Jeigu taip jau atsitiko, tai su būsiu suklaidintas savo specialistų ir, kaip pasakė Konfucijus, tik ta klaida yra, kuri neištaisyta. Šiandieno situaciją stebėję tarybos nariai neskubėjo vertinti ar daryti skubotų išvadų. Nesuprantu, kodėl sukeltas toks ažiotažas, jau vien dėl to, kad kiek aš susipažinau su atskiros specialiosios komisijos išvadomis, ten yra iš tikrųjų atitinkamai atrasti labai grubus, iš tikrųjų grubus to architektūros žemėtvarkos skyriaus pažeidimai. Ir įdomiausia yra tai, kad už buvusį laikotarpį, tai čia dabar galbūt ponas Vytautas Jastremskas taip aktyviai šiandien dalyvavęs tam spaudos konferencijoje galbūt siekia uždengti kažkokias tai savo vadovavimo laikotarpį padarytas klaidas. Bet jis ir yra iniciatorius šio sujudimo, jis pranešė merui. Tai gal, kaip aš kiek skaičiau tose išvadose, tai yra sprendimas atlikti tyrimą už 2018 berods metus būtent to skyriaus. Tai gal ir nenori, kad būtų tas atliktas visapusiškas ir išsamus tyrimas. Be to, tose pačiose išvadose yra sprendimas kreiptis dėl vieno geodezininko kvalifikacijos naikinimo. Tose pačiose išvadose yra konstatuota, kad geodezininkas, kuris tikėtina padarė klaidų, jo žmona berods ar ten sesuo, bijau pameluoti, dirba tame pačiame skyriuje. Tai galbūt yra bijome, kad paaiškės tokie dalykai ir aš tiesiog informuoju, kad aš irgi esu kaip pasikreipus į specialiųjų tyrimų tarnybą. Aš žinau, spaudos konferencijų nedarau, visada vadovaujuosi teisę ir, kaip sakau, pirmiausia, reikia išsiaiškinti, nepuolu žmogaus kaltinti, neturėdama konkrečių įrodymų. Ir galbūt pagal mano pareiškimą bus lygiai taip pat pradėtas iki teisminis tyrimas. Apie tai, ką šiandien kalbėjo spaudos konferencija, tai yra visa tai eina iš praeitos kadencijos. Iš praėjusios kadencijos ir administracijos direktorius, kada naujas administracijos direktorius pradėjo dirbti tik tai balandžio mėnesio viduryje, labai nedaug laiko iki šiuo metu rugsėjo pradžia, kad padaryti tai, kas buvo padaryta anksčiau. Tai mano politiniai samprotavimai, neteisiniai, teisinės išvadas padarys vėliau. Tačiau, kaip sakoma, patys muša, patys rėkia. Ir ko gero administracijos direktorius dabartinis, Rolandas Juonys, pradėjęs dirbti ir pakėlęs supažininės tarybos narius, sudaręs darbo grupę, tą jautrią vietą, sulaukė profesionalų puolimo ir gan profesionaliais padarytas. Aš asmeniškai nesu nei socialdemokratų partijos narys ir nesu nei Rolando Juonio asmenis draugas ar kažkaip tai bendraujantis, bet matydamas tą žmogų dirbant šiuos keletą, 3-4 mėnesius. Man pasitikėjimas juo yra ir šiandien po diskusijos. Tai manau, kad tą teisėtumą ar teisingumą nustatys tam tikros struktūros. Nėra tikrai irgi pateisinu. Jis tą klausimą pakėlė ir jam reikėjo kelti. Matyt, irgi buvo lūkestis, kad galbūt meras tą stengsis kažkaip tai užgesinti, to nepadarė, bet dabar belieka mum laukti ir tikėtis, kad tas tyrimas bus platesnis, apims ilgesnį laikotarpį ir ten įsiaiškis, kur, kokios klaidos, kieno jos padarytos ir kodėl taip buvo užpultas šiuo metu administracijos direktorius tik pradėjęs dirbti už tuos darbus, kurie padaryti praeitoje kadencijoje. Daina Barnauskaitė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Sekmadienį Alytus rajone kelyje Alytus Daugai susidūrė automobiliai Mercedes ir Audi. Medikų prireikė abiejų ekipažų keleiviams. Sekmadienį kelyje Alytus Daugai susidūrė du automobiliai Mercedes ir Audi. Po smūgio medikų pagalbos prireikė tiek vieno, tiek kito automobilio keleiviams. Mercedes vairuotojas po smūgio nuskriejo į griovį, tačiau kur kas labiau nei jis, nukentėjo vyriškio žmona. Aš važiavau nuo Kauno link Varėnos. Iš priekio žmogus nepamatė, matomai manęs nepamatė ir pasuko tiesiai į mane viskas. Nu, labai trumpas reikalas. Jausmas koks kaip yra? Nu, kaip... Jausmas tai trumpas, bet nesuprantamas. Pasirodė kažkokia kvailystė, bet
kadangi pagalbės įsiskleidė, tai, kaip sakant, viskas laimingai baigės. Ir pirminiai sužalojimą kaip atrodo? Žmona krūtinę susimušė, nugarą skauda, stuburą. Sunku pasakyti, kas daugiau, kojas bišiuką apmušė, aš man koją ištino, sumušė. Krūtinė biškį sumušė, bet atrodo, kad kol kas didelių problemų nėra. O šitos mašinos keleiviai vairuotojas? Nežinau. Nežinau, nei kas važiavo, nei... O jie taip pasužysti? Vyrukas lyg tai koja. Ar lūžo, ar susitraumavo, lyg tai vaikščiojo. Nelaimė įvyko apie 3:30 vakaro. Policijos pateiktais duomenimis abu vairuotojai buvo blaivūs. Audi, sukdama į kairę, nepraleido priešpriešiais tiesiai važiavusio Mercedes ir su juo susidūrė. Avarijos aplinkybės dar tikslinamos. Daina Barnauskaitė, Danielius Jakubavičius, Dzūkijos televizija. Alytaus kultūros ir komunikacijos centre daryta paroda Medvilnės laikai. Tai fotografijų stendai, albumai, laikraščių straipsniai apie Alytaus Medvilnės kombinato kasdienybę, meno saviveiklą bei šventes. Plačiau apie tai reportaže. Netrukus naują įvaizdį pristatysiantis Alytaus kultūros ir komunikacijos centras alytiškius kviečia atsigręžti į neseną, itin turtingą praeitį ir apsilankyti parodoje Medvilnės laikai. Parodoje eksponuojama fotografijų stendai, albumai, laikraščių straipsniai apie Alytaus Medvilnės kombinato kasdienybę, meno saviveiklą, šventes. Kaip pasakojo kultūros ir komunikacijos centro rinkodaros ir komunikacijos specialistė Iveta Komičiūtė, po parodos šio centro internetinėje svetainėje atsiras nuolatinės skiltis Medvilnės kultūros rūmai, kurioje periodiškai bus talpinama įvairi jau istorija tapusi medžiaga. Alytaus kultūros ir komunikacijos centras ruošiasi netrukus pristatyti naują įvaizdį ir kartu su naujų įvaizdžių mes norime atsigręžti į turtingą istoriją turinčius mūsų rūmus ir pagalvojame, kad čia tikrai labai daug visko vykia, žmonės turi begalę prisiminimų, kaip matote ir nuotraukų daug radome, tikrai jau yra daug išsaugoti ir mes pagalvojame, kad privaloma tai toliau saugoti, puoselėti ir mūsų mintis tai naujoje interneto svetainėje turėti skilti Medvilnės kultūros rūmai ir toje skiltyje tiesiog talpinsime viską periodiškai pagal istorijos laikmedžius, ką mums pavyko atrasti, o ši paroda tai yra tarsi anonsas į tą mūsų svetainę ir čia pristatome visą vaizdinę medžiagą, ką mums pavyko iki šiol rasti, gauti prisiminimai žmonių, kurie pasidalino taip pat ir spaudos iškarpų yra, netgi matote, autentiškų suknelių yra išlikę. Tai va, ir tiesiog kvietėme žmonės, patys ieškojame informacijos, daugybę medžiagos gavome iš buvusio Medvilnės kombinato administracinių patalpų. Ten taip sužinojame netyčia, kad yra daug visko dar palikta, tiesiog viskas išmėtėta visiškai kaip šiukšlės. Ir mums pavyko susisiekti su pastato dabartiniais savininkais, kurie mums leido pasiimti. Ką paskolino, ką leido pasiimti. Tai va, ir mes jau iš ten viską nešimės, jėmės kolegomis net kelius kartus, va, ir tie stendai yra būtent atnešti iš to kombinato administracijos vieno kabineto sienų nuimti. Atidarimo metu visiems susirinkusiems Medvilnės kultūros rūmų istoriją priminė čia 40 metų išdirbęs Vidas Simanauskas. Žinot, šiandien pagalvojau, kad aš gavau paskyrimą 79 metais, atėjau dar rūmų nebuvo. Ir kad aš toks jau iškas, 40 metų, taip aš susijęs su rūmais ir su pačiu kombinatu. Tai pora, tik tai pora tokių momentų iš rūmų gyvenimo. Jis buvo statytas kaip sandėlys. Lietuvos valdžia žinojo, kad tai rūmai, bet Maskvos ne. Ir kada pastatė prieš faktą Maskvą, atvažiavo komisija ir jie taip išblizgino langus, kad ta viena iš vadovių taip ir išėjo. Gulėjo ligoninėje ir tam vežė į valgį, taip šokinėjo. Nu ir kitas toks įdomus buvo faktas, kad buvo irgi Lietuvos valdžia pakviesta, buvo balius, ir pirmą kartą užkūrė pirtelį, o ta pirtelė jame ir užsidegė. Tai va tokie momentai. O šiaip tai, čia mano visas gyvenimas praėjo. Tikrai labai jautru. Ir ačiū jaunimui, kad
neužmiršta šitų dalykų, nes šaknis turim turėti visi mes. Prisiminimais pasidalino ir kultūros komunikacijos centro kasininkė, apskaitininkė Danutė Grambickienė, su šios kultūros įstaigos scena ir daina susijusi per 30 mečius. Vakar, kaip manęs paprašė Iveta, kolegija, Jurgita, sako, gal galėsi kažkokiais prisiminimais pasidalinti. Tai pagalvojau, kuriais metais aš čia užlipau ant scenos kaip jau visuomenininkė, ne kaip žiūrovė, ne kaip stebėtoja. Tai tas įvyko ne taip ir seniai, 82 metais, kai sudalyvavau politinės dainos konkurse. Žinau, pirmą vietą galiu pasigirti. Tai va, tai nuo to meto, nuo tų metų kažkaip tai ir pradėjau dalyvauti įvairiuose būreliuose, agitbrigadoj. Buvo toksai ansambliukas Medvinės kombinatė moterų. Ten dainavau, o paskui kažkaip tai Simonauskas mane susirado. Ir 84 metais pradėjau savo ilgą karjerą Varsoj, kurioje išbuvau 31 metus. Tai esu dėkinga Vidui, tikrai ir vat, kaip jisai sakė, čia mano yra pusė gyvenimo. Esu labai patenkita, kad čia atsidūriau tiesiog ir dar tebesu. Parodos Medvilnės laikai sumanytoje Lytiškius kviečia atsigręžti į praeitį ir apsilankyti parodoje, kuri veiks iki spalio 4 dienos. Vilma Skroblienė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Na, o dabar žiniuose dienos kriminalai. Savaitgalį Lietuvos apskrities vyriausiame policijos komisariate registruoti 273 pranešimai. Iš jų pradėta 20 ikiteisminių tyrimų. Vėlgi, kaip savaitgalį dominavo smurtas artimoje aplinkoje ir užregistruotos net 7 vagystės. Viena iš jų rugsėjo 6 dieną apie 7 val. 45 minutės buvo gautas pranešimas iš įmonės vadovo, kad tą pačią dieną po nakties Dauguose pastebėta, jog buvo įsilaužta į įmonę ir iš parduotuvės kasos aparatų pavogta daugiau kaip 2000 eurų. Taipogi tą pačią dieną apie 12 valandų 30 minučių Alytuje Suvalkų gatvėje pas 86 metų vyriškį į namus atėjusios dvi nepažįstamos moterys pasiprašė vandens. Kai jau jos išėjo iš namų, vyriškis pasigėdo piniginėje buvusių 2050 eurų. Taipogi rugsėjo 7 dieną apie 20 valandą Lietuvoje Jonino gatvėje viešint pas bendradarbį prieš 38 metų moterį smurtavo kitas asmuo. Nukentėjusiai nustatyta klubo durtinė žaizda, 19-metis įtariamasis buvo sulaikytas. Rugsėjo 8 dieną 17 valandų 50 minučių Alytaus rajone kelio Alytus ir į Lazdijai 4 kilometre sustabdytas automobilis Nissan X-Trail, kurį vairavo ne tarnybos metu, neuniformuotas, neblaivus 27 metų Lietuvos kariuomenės karys, kuriam buvo surašytas administracinio nusižengimo protokolas, už vairavimą esant neblaiviam nustatyta 0,54 promilės girtumas. Rugsėjo 8 dieną apie 15 valandų 45 minutės kelio naujai Valkininkai Daugai Alytus 30 kilometre ties Pocelonių kaimų 23 metų vyras vairuodamas automobilį Audi A6 nepraleido iš Alytaus pusės pagrindiniu keliu važiuojančio automobilio Mercedes-Benz, kurį vairavo 58 metų vyriškis ir su juo susidūrė kaktomuša. Eismo įvykio metu nukentėjo Audi A6 vairuotojas, kuriam nustatyta dešinės rankos stipinkulio kaulo lūžis, ir automobilio Mercedes-Benz 61 metų keleivė, kuri dėl sužalojimų paguldyta į Kauno klinikas. Šeštadienį Lietuvos Dzūkija sužaidė draugiškas varžybas su komanda iš Liuksemburgo. Taškų lenktynėse pranašesni buvo Lytiškiai. Dar pirmajame kelnyje varžovams nepalikė jokių šansų pagalvoti apie pergalę. Marius Šagunevičius, reportažas. Alytaus Dzūkijos krepšininkai toliau tęsė draugiškų rungtynių maratoną.
Šeštadienio vakarą namų aikštelėje Alytiškiai savo jėgas išmėgino prieš Bertarančo Sparta Bertran komandą iš Liuksemburgo. Rungtynės prasidėjo labai rezultatyviai. Greitomis atakomis bei tolimais metimais taškus rinkę šeimininkai po pirmojo ketvirčio įsiveržė į priekį 36-23. Antrajame kelinyje taip pat labiau dominavo puolimas nei gynyba. Šeši tolimi Geibo Devo metimai pirmoje varžybų pusėje toliau skandino varžovų laivą. Po pirmųjų 20 minučių Alytiškiai svariai pirmavo 70-52. Po ilgosios pertraukos vaizdas aikštelėje nesikeitė. Dzūkai toliau smaginosi prieš Liuksemburgo komandą, o skirtumas tarp komandų tik augo. Prieš paskutinį kėlinį komandą skyrė 46 taškai, 104-68. Ketvirtajame kėlinyje daugiau šansų save išbandyti gavo Alytiškių komandos jaunimas. Jis vaizdo aikštelėje nesugadino, o kaip tik pranašumą dar padidino iki rekordinio. Rungtynės rezultatu 124-85 laimėjo Alytaus Dzūkija. Alytiškių gretose nesustabdomas buvo 28 taškus pelnęs Geibas Devo, po 16 pridėjo Radoslavas Pekovičius ir Gediminas Žalalis, bei 15 taškų surinko Loganas Makleinas. Visą laiką reikia pasidžiaugti laimėjus varžybų. Nesvarbu, kokios jos buvo, bet džiugu, kad laimėjo, kad bėgom, kad pataikėm. Sakysim taip, buvo kitokios varžybos dėl to, kad turėjome dabar jau du pirmus numerus ir galėjome kontroliuoti daugiau kamuolį, nors mums trūksta dar išlaikymo polime ir per daug žaidžiam individualiai, bet po truputį aš manau, kad mes stabilizuosime savo žaidimą ir kiekvienas žaidėjas galės save realizuoti dar geriau. Bet šiai dienai, nors ir rezultatas didelis, tačiau matosi labai daug momentų, kuriuos reikia mums iš tikrųjų išlifuoti, kad žaidėjai dar geriau atsimintų, kur turi būti, kurioje vietoje stovėti, kaip padėti ir taip toliau. Ketvirtąjį pasitikrinimą Alytuje komanda turės rugsėjo 18 dieną, kur jėgas išmėgins prieš Gardino Grodno iš Baltarusijos. Marius Šugunevičius, Dzūkijos televizija. Tai tiek šiandien jums paruošime žiniuose netrukus orai. Ačiū, kad buvote kartu. Rubriką remia su Mani TV, naujos kartos Seagate televizija. Antradienio naktį debesuotumas didės, bet žymesnio lietaus būti neturėtų. Pietryčių vėjas rims. Antradienio dieną per šalį pamažu slinks šaltasis atmosferos frontas. Dangumi plauks tai tankesni, tai retesni debesys, bet ir saulė protarpiais pasirodys. Vietomis daugiausia vakarinėje šalies dalyje trumpai palis. Stiprės pietryčių pietų vėjas, kai kur gūsiai sieks 15 metrų per sekundę. Artimiausią naktį Alytuje numatoma 13, Kaune ir Vilniuje 14, Klaipėdoje 16 laipsnių šilumos. Įdienojus temperatūra Alytuje ir Vilniuje pakils iki 21, Kaune 22 laipsnių šilumos. Klaipėdoje oras įšils iki 19 laipsnių šilumos.